Sveiki, čia laida Uždėk mūsų širdis. Mes kalbam apie dvasingumą, apie Dievo paieškas, apie sąmoningumą, apie sąmoningą gyvenimo būdą, apie tai, kaip atrasti savo vietą gyvenime, kaip suprasti, ko iš mūsų nori Dievas. Ir šiandien mūsų svečias yra kunigas egzorcistas Arnoldas Valkauskas. Sveiki, kunigė. Sveiki. Pirmiausia, garbė Jėzui Kristui, atsiprašau, iš tikrųjų, telefonu dar save kažkaip disciplinuoju ir sugebu pasakyti garbė Jėzui Kristui, bet kadangi mūsų pokalbis jau prieš tai įvyko, toks įžanginis atsipalaidavau per daug. Taigi, garbė Jėzui Kristui, ir jūs turite ir daug įvairių kitų, sakykim, taip regalijų, ar kaip jas pavadinti, ir sakėt, netgi esat apdovanotas, turite medalių. Taip dabar prisipažinkite, prašau, kokių turit medalių iš savo misijų Afganistane. Tai ir turiu už misijas Afganistane, už tarptautės misijas ir už tarnybą, žodžiu, na, šių pavadinimų net dabar, taip be popieriaus negalėčiau tiksliai vardinti. Jūs jų nesureikšminat, ar ne? Ne, tikrai ne. O kai jūs tarnavot Afganistane, jūs buvot karo kapelionas tuo metu, taip? Taip, tuo metu. Koks buvo jūsų, pavadinkim taip, darbas, tarnystė, ką jūs ten veikdavot? Atsikėlėt ryte ir ką? Ir einat kartu su kareiviais, valgot košę, žiūrit, kaip jie ten sportuoja, jūs meldžiatės kažkokios mišios reguliarios kasdien. Ką veikia karo kapelionas Afganistane, pavyzdžiui? Nu, tai maždaug taip ir išvardinat. Iš tikrųjų, rutina, rutininis gyvenimas, buvimas kartu su kariais, pokalbiai, mišios, maldos, bendravimas. Kartais jau kokia rimtesnė problema iškyla, jau galvoju, kaip jas spręsti. Žodžiu, toks malda už tos karius. Mes reikia suprasti, kad ne tik vyksta viskas tiesiniu būdu, bet jeigu mes esam tikinti žmonės, tai žinom, kad viskas priklauso nuo Dievo valios. Taip kad tas buvimas labai svarbus, kadangi yra žmogus, kuris pastovi už tos žmonės, kurie atlieka savo pareigas ir pavojingas pareigas, pavojingi uždaviniai, už juos visą laiką meldžiamas. O sakykit, prašau, ar juk jūs su kariais bendraudavot ir Lietuvoje, turbūt dar iki misijos Afganistane, ar ten nuvykę kariai, jie pakeisdavo požiūrį savo į tikėjimą, į tą patį į Dievą, į tai, kas jie tokie, ir ar tiem žinybės klausimai juos dažniau lankydavo, vat procentaliai, jeigu pamatuot, sakykim, kiek Lietuvoje tarnaujančių karių tarpiai yra tikinčių ir jūs, kai jau nuvykote į Afganistaną? Tai sunku tai pasakyti, kažkiek tai paliečia daugiau, tiesiog toks visai kitas santykis atsiranda, tiesiog supranta, kad yra kapelionas ir nu, tiesiog jo buvimas, sakykime taip, gal negražu būtų pasakyti, kas šiek veikia raminančiai. Tai ir jau kaip pakvėt, ypač po kokio nors tokio, šiokio tokio sukretimo maldai, tai jau žvilgsnis šiek tiek kitoks, bet kad taip atsivertimas masinis būtų, tai aš nepasakyčiau, matai kaip žmogui visai blogai, tada jis jau šaukėsi Dievo, kai šiek tiek pagerėja, vėl jis grįžta į savo įprastinį gyvenimo ritmą. Tai jeigu to nėra giluminio pamaldumo, to santykio su Dievu arba giluminio atsivertimo, nu, tai žmogus labai greitai sugrįžta vėl į savo tą gyvenimą, į kurį jis yra įpratęs. Tai tokie mes esam vis dėlto išverstas kūrė, ar ne? Dievą prisimenam tik tai tada, kai jau labai blogai, o po to vėl padėjo, pamiršau ir vėl į seną rutiną. Taip, ką padarysiu, liaudis patarlių nemažai turi tą kaip sakyt, šitą temą. Tai čia lietuviškų ir nelietuviškų, rusiškų patarlių žinom yra nemažai. Pavyzdžiui, kokių? Nu, tai aš tai lietuviškų dabar net nežinau, bet rusiškų tai tikrai. Paka grom negrenėts, mužik neperikrėstis. Nu, arba šitą, kak trivoga, tak da boga, žinom. Tai čia, jeigu ne, tai ne. Aha, supratau. Tai aš jūs jau įspėjau, kad norėsiu vis dėlto, pirmiausia, paprašysiu jūsų asmeninės istorijos. Kaip jūs atėjote į kunigystę, kur jūs gimėt, augot, kokioje šeimoje, ar tai vis dėlto atėjo iš šeimos, noras eiti tuo keliu ir tiesiog buvo kaip kažkokia pratėsėt galbūt tradicija, tai man labai smalsi jūsų asmeninė istorija, smalsu būtų išgirsti ją. Papasakokit, prašau. Tai, žinai, nežinau, kiek mes čia laiko turim tom istorijom, kad pasakos. Turim. Gimėjau Kaune, Kauno centre. Mama kaiškiai, iš tikrųjų gimus Šiauliuose, bet užaugus Kaune. Tėvas jau antros kartos kaunietis buvo. Tai jo, taip pat tėvas inžinierius, mama laboratorijoje dirbo. Nu, taip ir susipažino. Ir
susitokė ir gyvenom, kaip sakyti, tokį to meto specifinį gyvenimą. Mickevičiaus gatvėje, trys šeimos vienam butelį ir atrodo visai smagus, tad gyvenam savotiškas. Mūsų visa giminė buvo labai patriotiška, taip kad aš jau nuo pat mažumės žinojau, kad mes esam okupuoti. Senelis buvo antro pėstininko pulko viršyla, dalyvavo 26 metų perversime. Taip kad visi tie dalykai man buvo tiesiog į kraują augę nuo pat mažumės. Ta prasme, patriotizmas, malda. Labai anksti išmokau žegnotis, kokių turbūt 2,5 metų ir man labai mėgstamas užsiėmimas buvo žegnotis. Aš tą, ir net tokio amžiaus vaikai labai mažai ką atsimenu, tai tik tai fragmentus tokios, tai aš tos fragmentus prisimenu. Nu, taip ir bėgo ta vaikystė su pusbroliais ir su tėvais ir su seneliais, kad seneliai kartu mamos tėvai gyveno, jie buvo labai jau taip, sakykime, tiesiai šviesiai, antitarybiškai visi nusiteikę buvo ir visi nusiteikę labai maldingai. Senelis vėjas buvo, niekad nedirbo valdiško darbo, buvo savo laikų šaulys, žodžiu, kitas senelio brolis partizanas. Tokio aplink tie mano senelio to pėstininkų pulko, Algirdo pėstininkų pulko viršylos medaliai buvo sekcijoje padėti. Jie vis laik visokiam iškilmingam progam buvo parodomi giminiai, nu, taip žodžiu, taip ir gyveno. Tai va tiek to vaikystė, tokia ankstyvoji vaikystė. Paskui kaip ir paaugė, tai pirmos komunijos jau Šančių bažnyčioje Kaune, man labai tas didelį įspūdį padarė. Viskas padarė didžiulį įspūdį. Vienuolė, kuri mus mokino, labai tokia miela švelni, klebonas Lapė, Alfonsas, žemaitis toks griežtas, tačiau labai toks kažkoks patraukli asmenybė, man tos apeigos padarė didžiulį įspūdį, taip kad man jau 8 metų aš priejo komunijos, tai gana anksti. Į man taip, ir nebuvo tada mados, kad ten sutvirtinimas atskirai, tai tą pačią dieną ir komuniją, tą pačią dieną sutvirtinimą. Bet man tai labai tas pavisirėžė stipriai ir aš kažkaip jau tuo metu man grįžęs namo, sakau mamai, tėvai, mamai, sakau, aš būsiu kunigu. Aš paskui užmiršau šitą idėją, visiškai pamiršau. Paauglystė tokia praėjo įvairi tą paauglystę, kaip sakyti, ir paišdykauji, kažkokios ten kitus dalykus lankai, sportus ten. Vienu metu pramoginius šokius lankiau, paskui tautinius šokius, bet nelabai man ten patiko, bandžiau groti, žodžiu. Paskui liktai dviračių sportas, ten keletas užsiėmimų, paskui dar štangą, nu, žodžiu, visokių tokių pasiblaškimų. Labai mėgau išdykauti, iš tikrųjų, net verdavau savo kailį, tai tas vadimas liaudiškais bitkų darimas, tai buvo mano kasdienybė. Tai paskui po daug metų kaimynai pasakė, sako, kai jis sako, tu su Arūnu išeidavai į kiemą, tai mes visi, Arūnas mano draugas, tai mes visi žiūrėdavom, kas atsitiks jau dabar, būkit būdurus, aiškia, ką padėksit, ką uždėksit, kokią ragatkį įsitrauksit ir taip toliau. Tai tokie kaimynų atsiminimai. Nu ir vienu momentu aš per tas bitkas sugalvojau užklijuoti savo auklėtojai lietuvių kalbos mokytojai stalčius. Aiškia, ir taip ir padariau, kadangi nu, čia tokia įdomi istorija. Aiškia, mano tėvas labai toks chemikas buvo, inžinierius chemija baigęs. Jis labai daug pasakodavo apie viską. Iš pasakos, silikatiniai klijai ir skystas stiklas, jie labai gerai viską klijuoja. Nu, ir, žodžiu, aš mokykloje radau ant stalo pasauklė tos silikatinius klijus ir sugalvojau, ką šitai reikėtų gerai užklijuoti. 7 klasė tada buvo, žodžiu, ten kiek ten 15 metų būtų. Kažkur. Nu, ir aš taip labai sėkmingai užklijavau tos stalčius. Tai. Išėjo, aš suprantat patys, nu, skandalas, užklijoti stalčiai, ten ilga istorija to atidarimo stalčių, taip gerai užsiklijavo, kad neįmanoma buvo atklijuoti, ir ten direktorė buvo pranešta, nu, žodžiu, ten tėvus, kažkaip paskambino direktorius, tai aš, kad mažiau tos pilas gauti, tai išėjau trintis po miestą, patakau, nu, buvo šalta, kažkokia šlapdriba krenta, nu, tai kur dėsis, tai pinigų anais laikais tai neba, kai jaunimas, tai maisi į kavinę, kokia tu, nei tų kavinių buvo, nei tų pinigų buvo, žinai. Trynėjus po tą miestą, nuvažiavau į Šančius, nes mano tėvas iš Šančių ten, žodžiu, tokia duoninė buvo, geležinkininkai kepdavo duoną, tai tos duonos būdavo deficitas, galvoju, nupirksiu tą duoną, kažkokį prasminsiu tą trynimąsi po tą miestą. Ir, žodžiu, iš tos duoninės išeinu, jeigu dar taip istorija tai įdomi, nes tos duonas būdavo deficitas, tai ilgiausios eilės, aš galvoju, stovėsiu tą eilę. Kaip tyčia tą dieną ir duonos yra su kmynais. Ir žmonių nėra. Nu, nupirkau 2 kepalus duonas, išėjau kur toliau dėtis. Nu, tai. Šalta. Žiūriu, priešais Šančių bažnyčia duris pradaros. Ir ką tada galvoju? Nu, pabūsiu tenai, seniai nebuvau toj bažnyčiai.
Jau kunigas žiūri, klausyklą neturi ką veikti. Mano manimu, taip, kažkas skaito, šviesa dega klausykloje. Na, aš prie jau galvoju, iš pažinties prieisiu, nes buvo eilę metų nebuvęs, toks spontaniškas toks veiksmas visiškai. Ir dabar gyvas dar tas kunigas Antanas Milašius, Kaune altaristo yra, tai va, Antano bažnyčia. Ir supranti, aš jam susakiau tas nuodėmes, to jam kaip suaugusiam žmogui, kad čia kažkokia stalčia, tai vaikiškai pasirodė tikriausia, aš taip galvoju viskas. Ir pabaigoju man staiga išprūdo frazė, o aš negalėčiau čia mišiom tarnauti, nes mano močiutė vis labai pykdavo, kad aš tas bitkas krečiu, kaimynai ten nepatenkinti, mokytojai irgi. Nu, žodžiu, toks gyvenimas buvo tai. Nu ir jis vis man sakydavo, kad baigtum tas bitkas, eitum mišiom patarnauti, kaip šito kunigo Preikšo sunėnas Romualdas, kuris dabar čia daktarauja kažkur. O jis, mes kartu vienai mokykloje mokėmės, nu, žodžiu, toks pavyzdys buvo tas Romualdas. Jis mišiom tarnaudo, toks pasitempęs visą laiką vaikštų, o aš bitkas atvirkščiai grečiu, žinai. Tai va, tai suveikė matytas psichologiškai, tai sako, ateik į zakrastiją, aš atėjau tą zakrastiją. Klebonas Lapė sako, nu ką, žinau, kas tu per vienas, gal čia, taip tiesiai ir sako, toks vagiukas, gal atėjo vokti, sako šitos. Na, mūsų bažnyčio sako, atsivesk tėvą, tai aš priimsiu tave mišiom. Grįžau namo. Visa šeimos taryba susirinkusi jau sėdė, laukė jau, direktorius pasiskundęs, taip toliau. O aš taip, žinot, tas valdiški tie būtai, jie jau pro tą prieškambarį, visi virtuvė, ta virtuvė mažutė, jau motina, nu, mama taip jau, kur? O ką, aš savo taip ramiai sakau, sakau, ramiai. Kas yra, motina sako, visai sužiūrėjai, žinai. Sakau, nesakau, nusiraminkit. Kur buvai, sakau, Šančiuose buvau, kur buvai, sakau, Šančių bažnyčios. Kas ten dabar, sakau, tėvai klebonas tada kviečia. Motina iškart sako, tai gal ten jau kokį vitražą išdaužėjai. Užklievai, ką nors, ar ne? Ne, tai taip ir sako, gal ten kokį vitražą išdaužėjai. Prisimenu gerai tas prasės. Nu ir ką tada, tai pasakiau istoriją, aš apsivertėjau, nuėjai kažkurį tai planą ties talčiais, nu, tėvas iš tikrųjų nuėjo pašnekėti su klebonu, mane priėmė mišiom tarnauti. Tai vienas toks, čia toks išorinis etapas pasikeitimo, o vidinis, kad mano tėvas labai mėgdavo filosofuoti variom temom, kalbėti kultūriniam. Nu, knygų pas mus namuose labai daug, aš labai daug skaičiau vaikystį, labai daug skaičiau. Nu ir man tada labai visą laiką rūpėjo gyvenimo prasmės klausimas, jisai toks esminis buvo, kaip prasmingai gyvent gyvenimą. Tai kaip taip jau labai sutapo tada, kaip tas posūkis į bažnyčią, mišiom tarnavimas, paskui tie kunigai buvo labai šviesos, tokie tikrai šviesos asmenybės buvo. Tai kunigas Alfonsas Lapė buvo geras pamokslininkas, baigė žurnalistiką, nu žodžiu. Ir labai man atitiko tai, ką aš gaudavau iš tų knygų. Ten, sakysim, tuo metu gal buvo mažai tų filosofinių knygų, bet man patiko labai, sakysim, ne tuo metu stoicizmas, stoiko filosofija, perskaičiu, aš tada Piktetą atsimenu, paskui ten atsirado Seneka. Na, žodžiu, tai tada paauglystė tokia, paauglystė. Ir tada pradėjau klausti savęs, tai ką man toliau gyvenime veikti, norėjau mediciną studijuoti. Bet kai reikėjo rinktis, tai galvoju, na, tiem komunistėliam, komunistam, bolševikim aš jau netarnausiu, eisiu tokiu keliu, kur nereikia jiem tarnauti. Tai. Tada apsisprendžiau ir teko išeiti tarybinę kariuomenę. Nu, po jos stojau seminarijoje. Tai tokia sutrumpinta čia, aišku, bet esmė pasakyta. Nu, tai gerai, o tai aš jau nebūsiu, aš jau ta žurnalistė daug metų bulvarinėje srity pradirbus, nepaklausus, tai kaip Liudui Vasariui nebuvo kokių kančių, kaip va, tie mūsų katalikų kunigai tokia turi, kaip sakant, išbandymą tokį su ta meilė, ta poreikiu mylėti kažką, poruotis, šeimas turėti. Kaip jums šitoj srity pavyko susitvarkyti su tuo dalyku? Nu, tai žinai, kaip dabar, kaip bulvariniai žurnalistai paklausti, kontra klausimą. Nu, ir kaip jums atrodo, ar sunku nu, tai su man susitvarkyti? Taip, man atrodo, kad sunku turėtų būti vis tiek jaunas nu, tai, žmogus. Aišku, sunku, nu tai ką daryti? Kai jaunas esi, tai galvoj viską įveiksiu, paskui jau pakliuvi tą gyvenimą tokį sukūrį, nu tai tada žiūri, kaip ten atvarkytis, tai įvairių epizodų, žinai, yra, tai silpni ir sunkesnių, ir, nu va, tai, žinai, jeigu taip žiūrėt, tokia, kaip aš, šia tokia knyga turi itališką, tai, nu, kaip sakyti, viskas iš meilės, tai vat, pat savo jėgom čia galbūt ir nesukovotum, bet reikia žinot, kad yra Dievo malonė, tai Dievo malonė veda ir išveda tave, tai,
O tų pavojų ar ten kažkokių, tai kaip sakyti, tokių tikrai buvo. Tikrai buvo, aš net nesakau, kad jį dabar negali jau būti. Aišku, dabar jau amžius kitas, žinai, bet šiaip tai, nes gali būti emociniai prisirišimai, žinai, nebūtinai ten visi pagalvoja tik tai apie seksą, žinai, bet gal net emociniai prisirišimai gali būti pavangesni, žinai, nes tu dedikuoji savo laisvę kažkam, tai, o noras, savo, pavyzdžiui, pas man labai stipriai išreikštas tėvystės, toks, aiškiai, kaip, nu, kaip, galiu sakyti, instinktas arba, nu, kaip čia pavadinti. Taip įvyko iš šeimos, aš tą atsinešiau, nes man aš labai norėjau sesers, nu, iš vis nenorėjau būti vienas, ar didelis tarpas ar manęs, ar sesers, 6 metai su trupučiu, tai, tai aš tą seserį labai globoju, ir man labai įsivystė toks tiesiog poreikis kažką tai globoti, tai, nes jau įprotis gavosi, nu, tai, tai man tas realizuota dėmesį, rūpestį kažkuo, tai, tai man tiesiog, nu, nu, tai yra dalis tos asmenybės, tai čia gerai, čia blogai, aš nežinau. Kartais gerai, kartais pakiša koja, nes tu, kiti žmonės pasinaudoja to, pajunta kitiene, kad tu tos, tos, šitą vietą turi tokį, nu, kaip sakyti, kas čia silpnybė, silpna vieta, ar čia pliusas, nežinau. Bet, bet yra, taip, taip, kad čia apie tas kovas gali, nežinau, čia 10 tomų gali parašyti, čia kiekvieną dieną vyksta kova, nes šiluma tai kaip yra, nu, šiluma tu nori gauti iš kažkoje ir nori ją atiduoti. Ir netiduota meilė irgi nėra. Nu, nerealizuota meilė nesprogdina tą, taip kad čia, sakyčiau, ir tie žmonės, kurie šiaip nebūnei kunigas, nu, yra liaudiškai vadinti senmergių, senbernių, ar kaip nori, vienišų žmonių, visokų yra, našlių yra, gyvanašlių, vyrų ir moterų, ir visiems nelengvų. Taip kad čia, tik tai tiek, tas vat, prasmingo gyvenimo tas buvimas, jis kažkiek amortizuoja tą, bet, bet negali sakyti, kad čia yra lengva. Nes, nu, nes tas galų gale, jeigu pagal Heideggerį, tai žmogus pašauktas rūpintis kažkuo, tai kaip net neturi to rūpesčio kažkokio konkretaus, tai vėlgi taip yra. Aš dabar patenkintas šiuo metu, nes yra pakankamai daug rūpesčio aplink, yra karitas aplink, yra kariuomenė, yra žmonių, kurie atvažiuoja, tai aišku, daugiausia užgriuvo su tokiais, nu, savo negatyviais rūpesčiais, o tokio džiaugsmingo rūpesčio gal ir nėra labai daug. Tai ir tas irgi savo antspaudą uždė. Jūs, kunigai ir, ir medikai, turbūt esat arčiausiai tų visų žmogiškų įdų, nuodėmių, visokių nuopolių. Ar jums tai palengvina jūsų, kaip sako, tą sunkumą būti vienu, vienu su Dievu, kai jūs matot, kokie žmonės yra silpni, kokie nuodėmingi, jūs klausot išpažintis, kažkas neištikimas, kažkas smurtauja, kažkas ir dar baisesni nusikaltimai, sakykime, kokios nors ten pedofilijos, ar, ar jie galbūt ir neina išpažinties. Ar jums tai kažkoks tai yra kaip, nu, nežinau net, palengvinimas tos dalios, kad jūs paklausot ir galvojat, tai gal ir gerai, kad aš ir to šeimos šiandien turiu ir tų tokių problemų. Ar tai kaip tik jums toks yra kaip druskant žaizdos, kad va, jie gali mylėti viens kitą, jie galėtų gražiai savo gyvent sutart, bet ne, geria, mušas, ištvirkauja? Aš tai galvoju, kad negatyvas niekad negali būti, žinai, toks, nu, palengvinimas. Nu, kad, tipo, kad čia aš to neturiu ar nepaturiu, nes, nu, žinai, nu, blogis yra blogis, jisai vis laik palieka savo neigiamą antspaudą, žinai. Nes smagiau išgirsti kažką tai gero ir pasidžiaugti, kad nesvarbu ar ten tavo, ar kito, bet yra šviesa, nes gėris yra šviesa. Tai, žiūrėkit, su vaikai susitinki tokiais, nu, pasime, kurie žaidžia, kokį ten žaidimų smagiai, jos net pasižiūrė, ne? Arba dabar pavasaris varnėnai tas savo vaikelius maitina ir ateina džiaugsmas. Nu, niekada nebus destrukcija džiaugsmas, taip kad ta destrukcija tik tai prislegia, ar tavo ta destrukcija, ar kito destrukcija, aš tai manau, kad tiesiog nemanau, bet aš tikras jinai nieko gero neduoda, jinai tave prislegia, tu tą naštą nešiesi, žinai, tai va, ta našta jinai tik tai apsunkina, o džiaugsmas tu ateina iš visai kitų dalykų, tai ateina iš prasmingo gyvenimo, ateina iš to, kad tu žmonėm gali padėti, tai kad yra viltis, kad, nu, galų galia, tai iš tikrųjų tai mirties klausimas yra labai svarbus, tai gyvenimo ir mirties klausimas, kad štai turim viltį, net ir po mirties, čia esminis dalykas yra, kad galiu ruošti susitikimus su Dievu, kad mokausi visą gyvenimą, mokausi mylėti, iš esmės tai visą gyvenimą mokaisi mylėti, mokaisi už Dievus, tai čia yra prasmingas, tada prasmingas buvimas, tai niekada, ne, labai sunkiai ateina to supratimas, kad dar neišmokau, kitas, mes galvojame, kad štai, o tai funkcijas kažkokias atlieku, tai kitų stringia, kad jau kažką pasiekė tame, tai o tada ateina tuštumau, kai supranti, kad štai dar
Kiekviena diena turi savo iššūkių, kiekvieną dieną tu šį šio bei to gali išmokti. Gali suklysti ir suklysti, ir tikrai suklysti, ir santykiai su žmonėms suklysti, ir kartais nusivilti, ta prasme, ir ką tu dabar padarysi, nu, tada keliesi, vėl eini. Tai žodžiu, procesas toks, tas buvimas procese, bet tokiam šviesa ateina iš Dievo, iš tikėjimo iš tikrųjų ateina šviesa. Šito, kad net tada, kai tu esi visiškai silpnas, vis tiek Dievo šviesa, tikėjimo šviesa, santykiai su Dievu yra ta jėga, kuri tave pakelia, tas atsparos taškas, kuriame tu gali rasti kažką tai tokio tikrai rimto, tikro. Tikro, nes mums trūksta to tikrumo. Tai štai žmonės ir labai gaila, kai pykstas ir rėjasi, naikina save, savo gyvenimus, savo vaikų gyvenimus, naikina. Aišku, patys to nenori daugumoje atveju, tiesiog nesamoningai taip išeina, todėl kad nėra pagrindų, kad nėra tikėjimo, nėra Dievo, nu, nėra pažinimo. Tiesiog tam žmogaus gyvenimas kita vertus. Nu. Jeigu žinotum, kaip absoliučiai teisingai gyventi, nu, tai manau, kad visi pasirinktum. O ką kunigai daro, jeigu per išpažinti išgirsta apie tokį nusikaltimą, apie kurį logiškai kaip ir turėtų pranešti teisėsaugai, pavyzdžiui, ką jūs darot? Jūs meldžiatės, kad, na, aš dabar policijai nepranešiu, bet Dieve, prašau, padaryk taip, kad visiek jį pagautų ir pasodintų, ar jūs vis dėlto turit teisę pranešti ir niekam neprivalot atsiskaityti, tarp mūsų kalbant? Ne, negalima, reiškia, išpažinties paslaptis yra absoliuti paslaptis ir kas, jeigu tiesiog nes... Išpažinties išdavimas užtraukia ekskomunikos bausmę. Tai šito, aiškia, tu gali tą žmogų paraginti kažkokiu tai būdu apmastyti, kad iš tai jam reiktų prisistatyti teisėsaugai. Bet čia yra už tai tokia, kai kas gal norėtų, ten žinau, teisėsaugos institucijos, čia buvo žvalgybos, čia kalbino kunigus, kad štai kažkokiu tai būdu įsipareigokit pranešti. Bet to iš tikrųjų negalima niekad daryti ir taip yra tiesiog. Išpažinties paslaptis yra. Ir, kaip sakyt, šventas antspaudas, tai čia jau, žinai, gali kažkų galbūt ieškoti būdų, bet čia labai rizikinga yra, kad netaptų išpažinties paslapties išdavimu, kad nu, kažkur kažką apsaugoti, bet čia toks, žodžiu, kas yra išpažintytas. Tai gerai, tai jums yra buvę tokių situacijų, kad jūs išgirdot kažką per išpažinti ir po to vat, negalit miegoti, žinot, kad kažkas yra arba kankinamas, arba, nežinau, prievartaujamas, ar mušamas, ir vat, turit su tuo vaikščioti, ir ar vis dėlto pavyko tą žmogų įtikinti, kad jis turėtų kažkaip tą atsakomybę prisimti? Pasi, kad čia nereikia išpažinties, dabar kaip aš čia, žinai, vienas dalykas nesakysiu, bet kitas dalykas mes dabar, pavyzdžiui, žinojam šitą laiką, kad štai, Azovstalija žūsta ten žmonės ir nuotraukas be rankų, be kojų ten negulė. Nu ir ką daryti? Prieš, pažiūrėjau, man tai labai tas veikdavo, nes nu, žinau, kaip tas atrodo. Daug maž tas karas, aš netoks žiaurus, tokiam žiauriam nebuvau. Bet ir ką daryti? Tu žinai, kokia neteisybė, kaip juos traktuoja, žiūrėk, nacijas vadina. O iš tikrųjų tai baisios kančios, baisus siaubas, nu ir ką. Tai va, taip kad čia žinai, arba tu prie... Nereikia tų išpažinčių, pažiūrėjau, tai žmonės šiaip pasišnekėti, kad čia kiek tų vaikų ir Lietuvoje nereikia čia jokių snekam tam kažkur užsienį, dar kažkur artimoje aplinkoje čia jų prievartaujamų, niekinamų, priekabiaujamą, prie fajėdė, tai čia pilna. Nedrįsta pasisakyti, išlenda po 10-20 metų, ir čia, žinai, net artimi giminai, čia aš niekad nemaniau, kad Lietuvoje yra tiek iš tikrųjų tiek dalykų. Taip čia, kaip pasakyti, tiesiog, nu, tiesiog taip yra. Aš galvoju, tai čia ne tik kunigui, o kaip policijai dirbti. Na? Nu, jau labiau žinom, kad, sakėm, policijai dabar klausai, jeigu ten teko mašinį pasidėti kartu su policininkais, tai pačios apie tas racijas eina viso rajono pranešimai, kas vyksta, nu ir ką daryti. Nu, brūdas eina, tai žinai, kad niekad neišgyvendins jo niekada, nes blogis tai egzistuoja, čia blogio problema. Ar kai studijavot kunigų seminarijai, kaip sakėt, vis dėlto apsisprendėt ir turbūt Kauno kunigų seminariją baigėt, ar ne? Ir kai atsivėrė daugiau galimybių ir tos literatūros ir teologinių žinių, niekada nebuvo abejonių, kad, o galbūt, pavyzdžiui, nekrikščioniškas tikėjimas yra įdomesnis, koks nors tikresnis, koks nors, nežinau, krišnaizmas, pavyzdžiui, arba ten kabala. Tai atvirkščiai, iš tikrųjų, matai, aš studijau Romą, paskui išvažiavau į Romą. Romai
nektarinę parašiau iš Karlo Ranerio teologijos. Tai aiškia, tai sakyčiau, atvirkščiai, kuo mažiau to pažinimo, tai dar čia galėjai kažką tai pasuabejoti, bet dabar tai net, nu, žinai, tai net dabar tai visai kitaip, nu, nes tas pats, sakysim, šito Karlo Ranerio raštą arba Jozefo Ratzingerio raštą, tai labai tokie, nu, solidus raštai, labai daug temų paliečia, tai ne tokia bejonė, bet atvirkščiai įsitvirtinęs, kad štai, nes esmė yra kokia, kad kas duoda atsakymą savimi, čia daug galima argumentų sakyti, bet pats reiškia prisikėlimo faktas Jėzaus, pats tikrumas. Bet to kitas dar dalykas, čia tokia kartu eina pat patirtinis tikėjimas. Dabar mes galim kalbėti apie teorinį tikėjimą. Labai, matot, katalikai turi šiaip iš esmės labai išvystytą tą aukštąją teologiją, iš tikrųjų, apie kurią, kaip sakyti, kurioje proto bokštai, kaip Karlas Ranės, Jozefas Ratzingeris ją naudojo. Tai jinai ne visiems prieinama, bet yra kitas dalykas labai toks paprastas, sakysim, tos pačios užtarimo pamaldos, tie patys egzortai, ką jie padaro. Tai yra patirtinis dalykas, kai tu pamatai jį Dievo jėgą. Aš drąsiai galiu pasakyti, visi ten indiški, ten dievukai, dievai, tai yra stabai, tai yra demonėliai, kurie bijo vienintelio. Tai vienintelio Dievo, kuris apie save apreiškia per Jėzų Kristų. Ten gali kas nors sakyti, filosofuot kažką tai. Bet aš tai tą autentiškai žinau. Žinau, kiek žmonių, sakysim, šitos pačios Indijos grįžusių su apsėdimais paskui, nu ir ką. Tie apsėdimai tai nėra kokie meno, negalėčiau, sakysim, net labai įdomu. Dabar turiu vieną, bet nufotografuotą net išsireiškimą ant veidrodžio, kur mergina parašė latinų kalbą. Aišku, mergaitė negali mokėti jokios latinų kalbos, nes jai metų yra nedaug. Tai taip, kad kas parašė tą naktį, sakysim, latiniškas frazės. Arba visi graikų kalba, nu žodžiu, tokie dalykai, kai tu supranti, kad jeigu tu renkiesi Jėzų Kristų, tai už tave stovi didžiulį jėgą, tu ne savo galia čia viską darai ir iš vis čia. Mūsų čia mes stebuklingai sukurti Dievų, gali visko tik stebėtis, džiaugtis, dėkoti ir kitą vertus savo kryželį nešti, nes vis tiek reikia, gyvenimas nėra čia žaidimas toks paprastas. Tai. Čia yra ilgas kelias, sunkus kelias ir mes nežinom, kodėl mes turim būtent tokį gana sudėtingą kelią eiti. Žinom, mes, kad Dievas atsakymą savimą duoda. Bet tai, kad jį priimti tą atsakymą, tai oho, kiek reikia prisimti visok sprendimų, valios sprendimų ir nusivylimų yra visko. Na, tai jeigu jau prakalbam apie tai, kad vienintelis, ko bijo tie visi demonėliai, kaip sakot, yra Jėzus, tai kaip jūs tapo tuo egzorcistu? O, tai čia viskas paprastas dalykas. Vyskupų sprendimas, 2005 metais, ten tokia buvo rimtas apsėdimas. Ir tas pamatinis, dabar jau kardinolas Sigitas Tamkevičius, nusprendė paskirti tuo metu Kaunui 3 ir vienas iš jų buvo aš, ir viskas čia. Visoks sprendimas, nes čia šiaip, kaip sakoma, reiškia, tai yra tokia tarptautinė egzorcistų asociacija ir nieko čia ypatingo nėra, žinai, ta prasme, turi melstis ir viskas. Tai. Bet pagal egzorcizmo istoriją, tai geriausia, kai tas, kuris užsiima to, kad būtų šventas asmo. Tai va. Tu išvarinėjai, jeigu vyskupas skiria, tai ne savo galio, bet esu santykė su vyskupu, nes vyskupas yra tikrasis apaštalas, tai to išskirimo vyskupiško santykio su vyskupu tą galia. Tai nes reikia žinoti bažnyčios struktūrą, bažnyčia yra apaštalinė bažnyčia. Tai vyskupas yra tiesiog apaštalų įpėdinis, tai kunigas neveikia be santykio su vyskupu. Tai šiaip, aišku, gana saugu kunigai tada yra. Tu tiesiog, žinai, tu tiesiog atlieki funkcijas, bet idealiausias atvejis, kai sutampa ir tavo šventumas ir viskų paskyrimas. Bet, kaip sakom, buvom čia Romą, ne daug tų konferencijų teko praleisti, žinai. Nu, kur tu dabar esi tokia šventa, kad nuo kurio demonai bėgtų? Nu, tai tiesiog tenka būti tokiam, koks esi, nu, ir ką daryti, prisimi pareigas. Ir... Nes matot, jeigu būtum labai šventas, tai demonai savaime pabėgtų ir tu gundimų nekiltų. Dabar tai yra kaip yra. Bet yra tam tikri kriterijai, pagal kuriuos galima jau pavadinti kunigą šventu, ar ne? Kad jeigu ten didelių nuotykių, ne? Ne, yra keturi kriterijai, pagal kuriuos galima skirti kunigą egzorcistų. Tai reiškia, kad nebūtų per daug jaunas, kad nebūtų lengvatikis, kad reiškia, būtų pakankamo mokslo, mokytumo
Ir kad taip gražiai pasakyta ketvirtas skyrius, tas punktas, ne apie šventumą kalbą, bet kad būtų integralaus gyvenimo, kad nebūtų dvigubo, trigubo gyvenimo. Aha, na ir kai jūs žodžiu, kad tuo, ką tiki maždaug, nu, tai stengtumės ir gyventi. Taip. Kad veidmainystės nebūtų. Tai žodžiu, tai nebuvo jūsų pasirinkimas, kad štai jūs pajutot kažkokią jėgą, kad jūs galite dirbti šitą darbą, tai tiesiog jūs paskyrė ir jūs tuo keliu privalėjote, eit, nori, nenori, turėjote išmokti. Ne, tai galėjo atsisakyti, čia nieko, čia, kažko, čia jokio ne, paprašė, sakysim, vyskupas taip labai švelniai, paprašė, nes buvo poreikis, ten labai rimtas vienas apsėdimas, buvo konkretus aiškus, tai va, tai. Ir vyskupas pas neužsims, jis laiko neturi, jis faktiškai jisai skaitas tikrasis egzorcistas. Nu, tai tiesiog paprašė, gali atsisakyti, nenori, tai daug kas ir atsisako, nes tikrai trūksta to egzorcisto, bet nu, kas tokį iš galvą dabar į tokį ten, nu, kaip sakyti, tokią mėsmalę, tik kaip patenki, tai čia tai gali tą daryti iš, nu, iš meilės dievų ir meilės žmogui, iš paklusnumo, aišku. Na, čia atskira tema, nes kaip ir tarptautinės tos konferencijose dalyvavom, tai ilgai nedaugelis egzorcistų paskui pradeda šalintis to darbo, nes nu, tiesiog išsekina, pavargsti. Tai. Arba kaip liaudiškai sako, pradeda dirbti pakeltom girnom. Tai. Ar galėtumėt prisiminti savo pirmą misiją, pavadinkim taip, misiją, pirmą išvykimą ir pirmą kartą, kada jums teko tą dalyką padaryti? Baisu labai buvo? Ar pavyko, ar nepavyko? Na, aš žinau, ar ten pirmi, ar ne pirmi, bet tie pirmi, tai čia atvažiuoja žmonės patys, bet tai supranti, pirmi, tai tikrai buvo tokie siaubingi, širpulingi. Tai paskui kažkaip, na, kiek prie to gali priprasti, aš tai nežinau, bet ne kažin kiek, žinai, bet malonumo čia nėra daug. Tai, aš nu. Skaičiau su jumis interviu keletą suskaičius, aišku, jie visada turbūt labiausiai skaitome apie, apie tai, kas vyksta. Tai kaip jūs ir sakėt, tas, kas jau buvo filmuose ir tai dar ne taip, dar baisiau yra realybėj, negu taip, kaip žinom, tuos klasikinius jau buvo filmus, ar ne, kas vyksta. Tai va tas vas, visas šiurpizmas toks ir yra, ar ne? Taip, nes tu, matai, dar yra, tai filmas ką parodo? Vaizdą. Filmas neparodo tavo vidinį išgyvenimą, kas prieš tai vyksta tavyje, jausmai, emocijos, neiš kur, nu jei, tokie visokie dalykai, žinai, tu gali tada kartais galvoji, sabėjo, gal man čia reikia psichoterapeuto ar kokios pagalbos, nes tu staiga užeina visokios emocinės bangos, tai ar liudesys, ar neviltis būna, žinai. Buvo visko, tai naktiniai košmarai, visokai ne tik košmarai, gazdinimai, ildesiai, paskui kažkaip jau, nu, su laiku kitai, bet nereikia galvoti, kad piktoji dvasia nebuvo, buvo kiekvieną dieną ir čia tu tiesiog tame esi. Tai. Žodžiu, tas gyvenimas pavirsta iš tiesinę tokią savotišką, galėtume sakyti, nu, Golgota savotiškai. Ja. Jau nėra atvangos, tai nėra, nesvarbu, kad ten net važiuoja žmonės. Visok, o žmonės, kurie būdavo važiuoti, žiūrėk, kam mašina sugedo, kam dar kas nors atsitiko, tai žinu, apie tokių dalykų. Tai va, tai taip jau čia. Aišku, kas su to nesusidūręs, tai jam čia gal keistai atrodo, bet čia jau man atsibodo įrodinėti kažkam, nėra čia prasmės niekam įrodinėti, žinai. Tai. Kiek metų jūs jau dirbate egzorcistu? Nu, tai nuo 2005, tai kiek šito 17 metų. Ar per tuos 17 metų Lietuvoj apsėdimų, kaip čia pavadinti, dažnumas keitės ir žmonių skaičius, kurie patiria va, tą, sakykim, tą visą išbandymus tuos ir apsėdimus, jų kažkokiom bangom būna daugiau, mažiau, iš vis ramų, kažkokia sezoniškumas, pavyzdžiui, pavasarį, daugiau žiemą. Kaip jūs pats, vat, jūs gal fiksuojat, vis tiek turit kažkokias knygas, kur rašot? Ar nerašau, dabar gailiuosi šiek tiek, kad nerašiau, aišku, rašymas atskiras darbas, matai, nes pavargsti, paskui grįžti, o nebenorite nieko. Būtų buvę įdomu, galima būtų buvę knygą išleisti kokią nors, ne vieną tomą čia, bet nėra to sezoniškumo čia dabar. Ir labai liūdna, sakyčiau, kad tik tai padaugėjo to apsėdimo, nesumažėjo. Su kuo tai sėdumėt? Su kokia, su bedievystė labai paprasta. Netikėjimas tapo masinis ir aiškiai, tų dabar visokiausių norų žmonėm būti laimingais, tai pas būrės laksto, į kokias tos religinės sektas lenda, žinai, kokias mes burtais užsiima, na, visokių tokių. Dabar kitas nuėdžio tas amžius, tai žinai, tai rytai, tai tas, tai, na, pilna tokių lengvatikystės dalykų, kur žmonės
Ir žmonės tą savo gyvenimą tai sudarko. Nu, tai, žinai, nelabai nori net pagalbas, bet to valia žmonių labai susilpnės. Plius va, narkotikų vartojimas, ypač, sakysim, nu, visų narkotikų, intraveniniai, ten jau, kaip minėjote, ten sukelia šis. Bet ne tik, ir kai dabar lengvi atsėti narkotikai žolės rūkimas. Tas žolės rūkimas, aš nežinau, stebiuos Lietuvos psichiatrais, kodėl jie neskamina pavojos varpais, kiek tas žolės sukelia šizofrenijos reiškinių arba tiesiog šizofrenijos. Tai masiškai gaila žiūrėti, kad tiek jaunų, ypač vyrų, vaikinų, kiek jau čia pravažiavo, mamos prašo, gal būtų apsėstas, sakau, būtų labai neblogai, jeigu būtų apsėstas, bet dėja, turbūt yra kitai. Taip pat jis suskylė tos smegenis, nu, negali nieko padėti. Žodžiu, tai visi tie dalykai, žinau, jie. Plius labai nusilpus dabar šiandien žmogaus valiais. Kaip pasakai žmogui, kad tu atlik kažką tai nu, konkretaus, kasdieną pasimelsk, tai žmogui pasirodo jiems stinga valios, kad jisai nu, galėtų imtis tokių valingos veiklos. Net neverčia ten cross objekt kažkokį, ar ne, užtenka paprašyti. Aš interviu su jumis viena mane labai nustebino, perskaičiau, kad, reiškia, kada atsiranda pavojus, kad gali apsėsti, ar ne, tai kada ten tos visos ydos turbūt, ar ne, pagrindinės, ten turbūt alkoholis, narkotikai. Paskui jūs paminėjot algos neišmokėjimas, toks buvo tokia frazė. Iš tikrųjų, jeigu yra darbdavys, koks nors truputėlį toks nagais į save labiau ir jeigu neišmoka kažkam algos, gali prie jo prisisirpti koks tai piktasis? Be jokios abejonės, nes matai, pagal šventą raštą yra dangaus keršto besišaukiančios nuodėmės. Algos nusukimas darbininkui tai yra iš viena iš tų nuodėmės. O kokios dar tos nuodėmės? Nu, neteisėtas kraujo praleimas, va kaip dabar pasakiau, iškreipimai, našlės našlaičių skriautimas ir atlyginimo nemokėjai. Pamirštų mes tokį dalyką, kad Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą. Tai yra nuostabiausias Dievo kūrinys žmogus yra, nuostabiausias. Ir staiga tas nuostabiausias Dievo kūrinys pradeda save kažkaip tai darkyti, tatuiruoti, ten visokius dalykus daryti, savo prigimties neklausyti. Nu, tai tada žmogus galvo, kad štai aš čia viešpats, aš esu Dievas, nu, ir galiu daryti, ką noriu. Iš tikrųjų, tai ne aš Dievas, ne aš viešpats, nes aš tik tai viso labo dulkintą žemės ir iškeliausiu šį labai greitai. Tai, kol jaunas žmogus, jis galvo, kad aš čia gyvens 1000 metų, paskui pamato, kad tu negyvensi 1000 metų, arba kokia bėda atsitinka. Žinai. Net ir 1000 metų yra niekas prieš visatą. Žinai, man tai keista, žinai. Visata turi savo, kiekviena planeta turi savo kelią. Ir klauso, milijonus metų ir skrieja taip, kaip jie reikia. Atsirado žmogelis ir sako, ne, sako, aš čia, žinai, čia mano tvarka bus. Nu, tai kieno čia kalba? Čia liuciferiška kalba. A liuciferiška kalba yra kokia? Ne, netarnausi. Nu, tai kaip nori. Kiekvienas pasirenka, kaip jam čia geriau. Bus, matysim, koks rezultatas bus. Manau, kad gana greit pamatysim. Jau dabar matom, žiūrėk, korona, karas, dakas, man, nu, tai. Atvertinėja mus, ar ne? Taip, kaip reikia. Tai dabar norėčiau paklausti jūsų apie tą pasaulio pabaigą. Jūsų kolega, pavadinkim taip, Paulius Vaineikis, vienam pamoksle gan taip griežtai pasakė, priimkit komuniją, ruoškitės, jeigu jau aptems dangus, ten deginkit žvakės. Ar jūs sutinkat, kad dar mūsų karta, vat mes, sakykime, mes su jumis esam turbūt bendramžiai, taip įtariu, kad mes dar pamatysim tą pasaulio pabaigą, jeigu Vaineikis patarė, kad priimt visiems komuniją ir būt pasiruošusiam. Ką jis turėjo menį, kaip jūs manot? Sunku pasakyti, žinai, ką jis turėjo mintį, nes švietim, žiūrint pagal tikėjimo turinį, pagal dogmatiką, nieks nežino nei dienos, nei valandos. Tai čia už tai visi tie pranašavimai. Jie, nu, tokio, kaip sakyt, su dideliu, labai dideliu klaustuku. Tai. Tačiau. Mano asmenė po pasaulio pabaiga ateis tada, kai mane išneša, kai aš susidėsiu tą medinį kostiumą, kaip sakėt. Tai reikia būti visą laiką pasiruošęs, nes jeigu mirsi nemalonė stovi, nu, tai pagal tikėjimą, kur tai, kur tu atsiduri. Tai jis, nu, blogai, nu, tragedija, bilieto atgal, tai nėra. Žinai, tai reikia visą laiką būti pasiruošęs. O ar ten, žinai, tikėti kokiais tai kvėpimėliais, ar ten kokiais ten, šitais ten, nevatai pranašysim, tai neverta, tik tai vienas dalykas yra, kad. Na, žvelgiant pagal šventą raštą prieškimo knygą, nieks jos nesugebėjo iki galo išaiškinti, bet ženklų tam tikrų tai tikrai yra. Ir vienas pagrindinių ženklų tai yra masinė bedievystė. Čia pagrindinis. Čia ne
korona ar ten gamta, panašiai, panašiai, tai čia toks, nu, dar toks ženklas, kaip sakytum, čia gali būt, gali nebūt. Bet masinė bedievystė, tai iš tikrųjų atkritimas nuo Dievo, tai niekada žmonija dar nebuvo tokia situacija, niekada. Per visą. Reikia pažiūrėti žmonijos istoriją, nesvarbu, stabai tikėjo, dar kažko tai tikėjo, bet kad tokio masinio netikėjimo, tai faktiškai nebuvo. Reiškia, žmogus jau pagal Dievo įsakymus. Žmogus, pirmas įsakymas, neturė kitų dievų, tik mane vieną. Tai žmogus dabar nustumė Dievą iš šoną ir nori būti Dievu. Tai tarės esas Dievas. Nu, o tai yra visiška nesąmonė. Tai yra nu, šizofrenija. Bet galbūt, aš čia tokį klausimą buvau pasirašęs, atsako tas New Age'as, kas Indiją skraido, kas, nežinau, su medžiais kalba, gal vis dėlto tas New Age'as ir tas visata, kaip jie sako, ten ir net to žodžio Dievas nenori vartuoti, na, gal ir gerai, nežinau, galbūt vis dėlto tai yra geriau, negu iš vis nieko netikėti, bet sako, tada vėl stogai nuvažiuoja ir grįžta tenai su kalbėdami su visokiais neaišku kuo. Matai. Reikia žinoti neįžą ištakas. Jau už tai taip labai nėra čia paprasta. Žmonės mūsų dabar šiais laikais tingi kuo nors domėtis, kita vertus informacijos labai daug. Tai iš tikrųjų neįžą ištakos, tai tokios yra gilios. Tai yra ta Jelena Blavatskaja, visas tas judėjimas tuo metu prasidės, ten ir Linai, paskui ten ir Erichas, paskui ten ir Lengvaštainelis. Nu, tiksliau, čia aš taip labai trumpinu viską, žinai, bet ten yra gilesnis tokia, reiškia, to 19 pabaigos, 20 amžiaus pradžios, ten visas tas. Toks luciferinis judėjimas, iš kad kurie, ką jie kūrė tą vandenio erą, tai yra visas tokia krūva reiškinių, bet mintis ten buvo tokia, kad štai sukursim, baigsis jie, kaip aiškino, žuvų erą, tai reiškia krikščionybės erą, sukursim vandenio erą, kurioje didysis architektas, nes leido jie faktiškai ir šitą ir žurnalą Blavatskį, ten leido Sataną, iš Šetonas. Tai. Žodžiu, tikslas, kad štai atimsim iš Dievo valdžią, krikščionybę sunaikinsim ir ją naikinti reikia naikinant krikščionių kritinę masę. Tai iš kitaip ten, o tą galima padaryti tik tai per auklėjimą. Už tai, jeigu Blavatskas ten raštus paskaityti, tai ten dabar man tai keista išsivertė, ten yra slaptoji doktrina, čia mačiau knygynas, net lietuvių kalba, taigi visiškai tokie nu, antikrikščioniški satanistiniai raštai. Tai jie taip atseit sukursim kažką tai tokio naujo. Nėra, bet sukursim tai be Dievo. Nu, tai štai tas neįžas, tai nėra toks nekaltas dalykas. Ir kalbam apie vieną religiją, globalią religiją, kurioje bus visiems gerai. Indusams ir krišnaitam, ir krikščionim, reiškia. O jeigu mes suprantam, kad Jėzus yra vienintelis išganytojas, nu, tai ką tas reiškia? Tas reiškia, kad turim atsižadėti savo reiškia, pozicijos. Ir išpažinti kažkokį tai neva, tai kažkokį, neva kažkokį tai dievą. Nu, tai šitą vietą jau panašu, kas apreiškimo knyga, ne, kas yra parašyta antikristo tas veikimas. Tiksliau, ne tik apreiškimo, bet ir Jonas apie tai kalba, apaštalas evangelistas Jonas. O dar norėjau paklausti, o ką jūs galvojate apie, dabar vat Kaune buvo atvykusta Marina Abramovič, pavyzdžiui. Ir yra jos. Tai dar viena iš to neidžio šaštokius, nes neidžios turi balabų, žiūrėk, dabar jis labai paplitęs, holistinis, nevatai, holistinis gydimas, ten energija, gydimas visokiais dalykais, ten, nu, žodžiu, labai daug tokių krypčių, tai Vatikanas jau 2003 metais, matau, išleido jo tą dokumentą, Kristus gyvo vandens nešėjas, į kurį kažkodėl tai niekas per daug rimtai nežiūrė, ten labai gerai, 40 puslapių dokumentas, kuris išvardina visas tas kryptis, kas čia. Kas šiandieną vyksta pasaulyje ir kaip tas neįžas pasireiškia. Tai čia tų tokių visokiausių neva pranašų, neva gydytojų, neva kažką žinančių. Kita vertus, tas žinojimas kartais visai net pribloškia, bet žmonės nepaklausia, iš kur ten informacija ateina, kad iš tikrųjų grinai ateina iš demoniškos aplinkos. Šiandien pažiūrėk, kokia šo meditacija. Ne? Aš kad dabar labai paplyti arba tas... Šitas ajavaskos gėrimas, tai čia, žiūrėk, Vilniaus kokie inteligentai, ne man, tai tokia grupelės, tai čia kokie jie gudrus, prisigėrė ajavaskos, ten, aišku, užsiima šamanistiniais visokiais ritualais. Na ir kauniečių tokių yra, ir tada jie savo aiškina, postringauja, kaip jie kažkokią gauna informaciją. Tai žinai, iš kur ta informacija, ar tikrai nuo to haliucinogeno, ar dar iš kitų jėgų ateina. Bet tokie reiškiniai ir jie labai tokie populiarūs, nes aš labai kietas, aš kažką žinau, man kryžiaus gyvenimo nelabai reikia neštis, nu,
dar pajunta savo išskirtinumą, nu, žodžiu, taip toliau. Ar daug tarp mūsų dabartinių politikų mato, ar žino, ar vis tiek pasikalbat kunigai tarpusavyje, ar ir dar liko iš tikrųjų nuoširdžiai tikinčių, švarių, va tokių nedemoniškos pakraipos, nesavanaudiškų, tyrų, valstybei tarnaujančių žmonių tarp šiuolaikinių politikų? Nu, kas čia galiu pasakyti, aš manau, kad reikia tikėti, kad yra, žinai, nelabai šių pažįstu ir nelabai taip sakyti, kaip taip tu pamatuosi tą žmogaus širdį, žinai. Tai. Manau, na, jeigu, jeigu jie deklaruoja idėjas, kurias bažnyčia griežtai smerkia ir griežtai pasisako, kaip ypatingai, sakykime, nuodėmės propaganda ir va, tų demonų šaukimasi, tai čia vis tiek, na, ne, turbūt nelabai jau ten jie tokie jau pagal tas visas, sakykime, jūsų kriterijus. Tai sunku įvertinti, gal žmogus taip tiki, žinai, tai čia vėl kitas dalykas, na, jis taip tiki kažkodėl. Kažkodėl jis atsidūrė klaidoje tokiai, nu, nes, aišku, jeigu palyginsi dabar, jeigu taip tą tokį šviesų mąstymą protėvių mūsų, kurie turėjo tikslą sukurti šviesų žmogų, žiūrėkit, aišku, tie tarpukario žmonės, aišku, nebuvo ten visi idealus, bet kryptis buvo labai šviesius ir prisimenu, iš tikrųjų, labai gerai tą pasakymą. Ant ko laikėsi ta Lietuva, kuri per 22 metus nuo visiškai vyžuotos Lietuvos tapo vis tiek išėjusi į Europą, tai kas buvo? Buvo bažnyčia ir tikėjimas, buvo šeima, buvo mokykla ir kariuomenė, keturi stulpai, kuriais visuomenė rėmėsi, pasitikėjo ir tikrai pasiekė pažangos. Dabar mes neturim tų keturių stulpų, reiškia, bažnyčia visiškai nustumta į šoną, šeima nebe šeima, reiškia, mokykla, mokytojai yra kankiniai ir įkaitai kažkieno tai vaikų ten siautėjimo. Neturi balsą, na ir kariuomenė tokia irgi marginalinė, kurie nieks nenori tarnauti, dabar karo tik tai situacijoje, tai prisiminė, kad yra kariuomenė. Žodžiu, mes nu, patys savai šoperavom, nežinia vardan ko ir nežinia, ko norim pasiekti, kažkokio tai tariamo gerbūvio, bet labai daug gražių kotedžių, kurie pristatyta Lietuva. Labai gražiai žmonės gyvena, tai įsivaizduoju, kad čia yra prasmė, iš tikrųjų prarado mes, nu vėl tai, čia labai susiveda viskas. Mes praradom gyvenimo prasmės, tiesiog ieškojimą, suvokimą, kad žmogus turi gyventi prasmingą gyvenimą. Kitaip tuštumą atėjai. Tai dabar apie tos politikus, manyčiau, kad na, nemažai jų tikrai murdosi tuštumoje. Ir mūsų murdo toj tuštumoje. Galbūt aš taip galvoju apie vertybinius dalykus. Kaip jie ten renkas, aš nežinau. O kas yra tas prasmingas gyvenimas? Kaip žmogui, vat, na gerai, jis pažiūrės mūsų laidą, sako, noriu gyventi tą prasmingą gyvenimą, o tarsi pažadas to prasmingo gyvenimo tikslas yra, kaip jūs sakot, susitikimas su Dievu dangui. Ir dar tas dangui toks, nesuprasi, kas tas dangus, kur čia virš sferos, kažkur jau ties mėnuliu ar pačioj saulėj. Kaip jūs paprastai, va, žmogui, kuris klausia, nu tai ką man daryti, koks tas prasmingas gyvenimas, pasakot, kas tai yra? Gražus dalykas, aiškia, kaip koks vertinimas yra, kas yra prasmingas dalykas. Tai sako, tai yra dalykas, dėl ko aš neatsisakyčiau arba tiesiog pasirinkčiau numirti. Vertybė, ne, kad būtų vertybinis gyvenimas. Tai vardant ko verta gyventi, vardant ko būtų verta mirti. Tai aiškia, žiūrėkit, mūsų nieks net turbūt mokykloje per tos 10, 11, 12 metų nieks tokios frazės nepasakė. Vardant ko tu sutiktum numirti. Tai va. Čia yra vertybė, tai šis drąsus toks pasakymas, tai arba ką aš sutinku daryti, net jeigu vienas likčiau visiškai absoliučiai, kas man yra svarbu. Tai žiūrėkite, ar mes mirsim dėl kotedžiuko, ar dėl kelionės į Egiptą, nu kas pasiryš dėl to. Tai žmogui, kas yra svarbu kita vertus, svarbu santykis, laimė, meilė, iš tikrųjų svarbu. Tai kaip man realizuoti tos dalykus, tai čia turim, nu, žmogus turi savęs klausti. Čia kiekvienamgi savas kelias yra, vienas kuria šeimą, kitas ten rašo knygas, kitas dar kažką, bet jis ar tai padeda bendram gėriui plėsti, aiškia, žmogus, matematas, čia ilgai gali kalbėti. Patys šviesiausi žmonės protė apie tą kalbą, kad žmogus yra socialus sociume, bet tas sociumas nėra destruktyvus, nes dabar mes matom, sakysim, nu dabar Rusija užpuolė Ukrainą, bet tai destruktyvus sociumas, visiškai jisai destrukcija, aiškia, nieko nestato, tai kančia sukelia, tai čia prasmės būti negali, jeigu tu sukeli kažkam kančią, nu, tai destrukcija, aš šito nėrišiu. Tai va, taip, kad šiai prasmingas buvimas ten, kur yra kūryba, tai mes matom nuo tokių esminių dalykų, nuo to labai, to paties, pasakysim, kas gali kritikuoti ten Heidegger ir kas nemėgsta, ar mėgsta filosofiją, nu, kitus autorius, nesvarbu, bet ar, tai
Jeigu nėra kūrybos, tai nėra kūrybiškumo ir nėra augimo vertybinio, o jeigu krikščioniškai kalbėtų labai aiškiai. Jeigu nėra dorybinio augimo, dorybių nėra, o kokios dorybės, tikėjimas, viltis, meilė, neišmintis, teisingumas, tvirtumas, susivaldymas, nu ir paskui nuolankumas, dosnumas, skaistumas, romumas, maldingumas, artimo meilės, susivaldymas, valgant ir geriant. Jeigu tų dalykų nėra, nu, tai tas mano gyvenimas jis yra balojas, be kryptis visiškai. Tai kryptis vis dėlto turi būti Dievas, ar ne? Matai, Dievas abstraktus, nes nėra abstraktus, jisai sako, o ką tu šiandien nori padaryti iš tikrųjų konkretaus, kad aplinkui būtų šviesiau, sakykime šitai. Kitaip tariant, kad to santykio, šviesaus santykio būtų šviesiau. Jeigu tu, sakysim, vairuotas, nu, tai vairuoji mašiną, autobusą, tad žmonėms nusišypsai. Jeigu tu gydytas, tu gydai žmonės, vėl jiems dėmesio parodė. Nu, jeigu kunigas, tai vėl dėmesio parodė. Nu, jeigu žurnalistas, tai esi tiesoja, ne? Tiesos kriterijus labai svarbus. Ir kiekvieną kartą kažko imantis paklausti savęs, dėl ko aš tą darau. Negali būti atsakymas dėl pinigų ten, ar kad nežinau, ar kad padangas nu jas nusipirkčiau. Vis dėlto, dėl ko turėtų būti tas aukštesnis tikslas, kad tai, ką aš veikiu, vardan šviesintų. Ko verta gyventi. Tikrai ne dėl padangų verta gyventi. Taip, kad čia, žinai, prasmės klausimas, jis visą laiką, kokia ta mano, ko aš vertas, iš tikrųjų, čia, žinai, toks gali išneikėti, bet kita vertas, kiekvienas širdį jaučia, kad štai yra nu, prasmingi dalykai ir neprasmingi dalykai, kas pirmoje vieta. Žodžiu, pasikliauti savo intuiciją. Nu, ne visai, skaičiau, ieškoti, reikia ieškoti, kas yra tikra. Jeigu žmogus neieško, kas yra tikra, nemasto, nes čia mąstymo procesas turi įsijungti, žmogus yra mąstanti būtybė, skirias nuo gyvulių. Mąstymas didžiausia duotybė, pažinimas, pažinimo procesas, tai ką man pažinti reikia. Tai pažinti Dievo kūrybą, pažinti save, pažinti savo laikinumą, savo trapumą ir savo niekingumą pažinti. Tai, ir kad negaliu aš tam sustoti, tai mes kitaip mes gyvenimas jis yra. Nes matai, vienintelis žmogus greuna pasaulyje, kai tik gyvulė reikia negreuna pasaulyje. Tai... Laisva valia, kažkai, laisvos valios elementas yra labai svarbus, nes ir jis laisva valia seka pažinimą, seka protą, to mes akvinėtis, kaip sako. Bet laisva valia gali sakyti, aš eisiu šaudyti priešų ir, kaip jūs sako, to tai yra vis dėlto tai yra destruktyvi veikla, sociumas destruktyvusis, ar ne, o kažkam didvyriškumas, kaip tada atsirinkti? Nu, tada pažinimas prastas, ne, vardan ko, reiškia, kas vyksta, tiesos kriterijos nėra. Patekai kažkur, meilės nėra, ar tikrai to, sakysim, veda meilę padaryti dabar kažką, kad tai revoliucija kažkur kitam krašte. Tai niekšybė, tai, nes, reiškia, nieko, kai šventas Augustinas, tai ne, kas sako, mylėki, nu, tas savo, tai šventas raštas, tai jis sako, mylėki, daryk, ką nori, ta prasme, tai Augustinas čia žodžiu. Taip, kad vis tiek, aukščiausias kriterijus yra meilė. Nieko, nes Dievas yra meilė. Tai žiūrėt, krikščioniškai labai aišku, kiek mano gyvenime yra meilės. Nėra meilės, tai aš gyvenu beprasmį gyvenimą. Čia kur taip, jau apie bendrį, kad čia nereiktų žmonėms, kaip sakyti, apkrauti smegenų įvairiais dalykais. Net jeigu tu... Ir kokia be būtų ta veikla, ar labai siaura, ar globali, kažkokia vis tiek turėtų, tas tada reiškia, ta ašis yra meilės jausmas, ar ne, kiek tu pats sugebi juos duoti kitiem ir kiek... Matai, kas yra meilė? Meilė nėra tik jausmas, meilė iš tikrųjų yra įsipareigojimas būti santykėje, pozityviam santykėje su kitu, su savim pačiu. Aš turiu aukti, ne, aš turiu save išreikšti, kitam turiu padėti aukti, atskleisti. Jeigu taip žiūrėti iš katalikiško taško, taip. Dievas nori atskleisti mums pačius gražiausius dalykus, kuriuos jis yra į mūsų įdėjęs. Taip, kad savo savęs meilę taip pat ir atskleisti, kas mane įdėti ir padėti kitam atsiskleisti. Tai čia yra meilė. Norėjau pat dar vieną klausimą užduoti. Kaip neišprotėti žmonėm per karą? Jūs jau vieną jūsų pamokslą panašų klausiau. Dabar iš tikrųjų žmonės yra tiek jaudrinti, kai kurie net nenueina nuo telefonų, nuo kompiuterių, seka kiekvieną judesį ir jie taip šventai tiki, kad jau tuoj, jau vat rytoj viskas pasibaigs, tik tai dar tik truputėlį pasistengsim, pasikankinsim, paverksim ir jau viskas baigsis. O čia gal nesibaigs dar metų metais. Kaip save išsaugoti šitam va, tokiam kontekste? A čia tas irgi prasmės ieškojimas, kad žinai, savo trapumo suvokimas, man irgi labai aktuali tema čia, nes ir tu tam tikrą momentą turi suvokti, o štai nuo manęs niekas nepriklauso. Ir su tuo susitaikyti, tik tai Dievas gali padėti. Tai tiesiog vienintis, ir štai tas pozityvus žingsnis turi būti, kad štai aš dabar melsiuosi. Už tos žmonės, kurie žūsta, kurie kenčia baisias kančias,
Ir atliksiu savo kasdienybės darbus. Kažką tai tokio pozityvaus. Nes, kaip sakiau, Viktoras Franklis apie tai gerai rašė, kad lageriai žmonės rasdavo, jeigu išbūti, nu, tai mes irgi dabar savotiškam lageriai esame. Tas lageris, koks tas tiesiog neprasmės buvimas, tiesiog baisumas, tai, nes labai emociškai slegia tas karas. Tai štai toks, ką galiu pozityvaus padaryti, kad nepasilikčiau pasyvus, čia labai svarbu. Jeigu pasilieki pasyvus, tas pasyvumas žudo tiesiog. Jis taip žudo. Tai tas aktyvumas gali būti koks, kaip sakiau, kasdienybės rutina ir malda labai svarbu, kad štai aš kažką pozityvaus padariau, aš meldžiuosi, kad atsiversiu, sustotų, pasikeistų, pasitikėjimas Dievo faizas. Nes yra jėgos, kurios didesnės už mane. Nes jeigu tu pasilieki aukščiausią jėgą ir tu matai, kad tada aš nieko negaliu, aš esu visiškai, nu ką, aš karą sustabdysiu, nesustabdau, tai tada žlugimas. Šiaip tai yra baisus dalykas karas, nedaugiau. Supratau. Tai aš daugiau nebedrįstu jūsų trukdyti. Labai dėkoju už pokalbį ir manau, kad jis buvo tikrai nuoširdus ir tikiuosi ir mūsų žiūrovams įdomus. Ačiū ir iki pasimatymo. Labai dėkoju, kad žiūrėjote mūsų laidą. Tikiuosi, jinai buvo jums ne tik įdomi, bet ir naudinga, nes mes kalbam apie dvasinius dalykus, apie sąmoningumą, apie Dievo paieškas. Ir labai kviečiu jūs paremti mūsų laidą Contribee sistema, jeigu manote, kad ji yra jums įdomi ir reikalinga, arba privačiai galite kažką pas mus pareklamuoti, pavyzdžiui, kokią nors sveikuolišką produkciją, pavyzdžiui, ar kokias knygas. O taip pat kviečiu jūs į Graikiją, kur mes su drauge Daiva Jurkšaityte organizuojame poilsį ir stovyklas, sveikuoliškas, šviesias, blaivias stovyklas moterims. Informaciją rasite mano ir Daivos Jurkšaitytės feisbuke. Ačiū, kad žiūrėjote ir kitas laidas jau turbūt jūs matysite iš Graikijos, žinokit, nes aš jau išvykstu, bet ir iš ten paruošiu jums įdomių pokalbių. Iki.